Na, šiandien pakalbėsiu apie šešėlinę miestų padėtį. Nuo pirmų klasių yra dėstomas pasaulio pažinimas, kuriame sakoma, jog maistas užauginamas laukuose, o energija, elektra, vanduo, dujos yra tiekiamos iš elektrinių. Nu, bet šitas mitas yra labiau palankus valdžiai tam, kad žmonės nežinotų tiesos. Tiesiog, kad žmonės neprotestuotų. Vat įsivaizduokit. Jeigu paaiškės taip, ne, dabar dar reikia pakalbėti apie valdžią. Tai žodžiu, geografijos vadovėliuose irgi nė žodžio apie sovietinį pogrindį. Ten rašoma, kad ten iš viso kažkoks absurdas. Rašoma, kad prekės gaminamos ten kitose pasaulio vietose ir transportuojamos oro transportu į Lietuvą. Nu, tai irgi toks mitas yra palankus valdžiai. Juo labiau prisiminus tam tikrus kelių teisės aktus, aš studijuoju kelių ir geležinkelių inžineriją. Tačiau aš pasiskaitęs tuos kelių teisės aktus, iš viso ten pakrūpstu, ten, nu, jeigu laikytis visų kelių teisės aktų reikalavimų, tai keliai iki šiol būtų nenutiesti, mes gyventumėm Rusinėje ir nebūtų nei vieškelių, nei tų asfaltuotų kelių. Viskas vyksta kitaip. Natūra vyksta kitaip negu aprašyta vadovėliuose. Tiesiog per daug reikalavimo. Ten iš viso, nu, prirašyti galima bet ko. Tai ir su šit taip pat yra ir su energetika. Jeigu elektrinės tiektų vandenį visiems Vilniaus rajonams, tai visi vamzdžiai būtų susprogdinti. Būtų toks slėgis, kad kanalizacija išsprogtų nuo tokio slėgio, nes atstumas nuo elektrinės iki Laisvės prospekto rajonų yra tiesiog matuojamas kilometrais, ten gal net dešimtimis kilometrų. Ir elektrinės negalėtų visko aprūpinti. Dėl šitos priežasties aš padariau prielaidą, kad po miestais yra, kad elektrinės turi savo filialus, vadinamų sovietinių pogrindžių, komunalinių pogrindžių. Ir kad, tarkim, grupiai namų vandenį tiekia tas pats komunalinis pogrindis ir tas pats įrengimas. Tai yra, kad, pavyzdžiui, vienam daugiabučiui gali būti ten vienas arba du kokie nors komunaliniai įrengimai, kurie tiektų vandenį vietoje. Namų kvartalams vanduo tiekiamas vietoje. Ir mitas, kaip mokiausi skysčių mechanikoj, kad jeigu visi gyventojai vienu metu jungs vandens čiaupus, arba visi pradės vienu metu spraustis, tai elektriniai įvyks gedimas, avarija. Nesąmonė. Kiek namų, kiek rajonų, tiek ir to komunalinio pogrindžio. Komunalinio pogrindžio kiekis yra proporcingas namų esančių mieste skaičiui. Žali žmogeliukai. Šis humanoidas yra ne žalias. Nuotrauka padaryta su naktinio matymo įranga. Bet šis humanoidas yra žmogaus odos spalvos ir 14 metais buvo dar bent viena ar dvi papildomai tokio paties humanoido nuotraukos natūraliam apšvietime. Visais atvejais humanoidai savo rankose laikydavo moterį ir neprisimenu, man tiesiog atrodo, kad galbūt vienoje nuotraukoje moteris yra šviesiaplaukė. Bet dabar papasakosiu atsitikimą apie tai, kaip aš pas savo akim pirmą kartą pamačiau šitą padarą. Tai buvo taip, kad 14 metais aš po įvairių užuominų pakliuvau į Naujos Vilnios trečią skyrių, kuris buvo okupuotas, kurį buvo užsakę mamos draugai. Mamos draugai yra kartu ir valdžios draugai. Jie yra susiję su Rusija, su užsieniu ir tiesiog tas skyrius buvo okupuotas mamos draugų. Ir vieną kartą einant iš tualeto prie procedūrinio mane sustabdė sesutė ir apsikeitė su manimi maišais. Sako, eik. Ir tada aš nesupratau, ko jinai norėjo, jinai į mane keistai žiūrėjo. Ir paskui, kai aš nuėjau, grįžau į savo palatą, pamačiau, kaip pro palatos langą prabėgo labai didelis stambus humanoidas.
didžiulė galva, labai plačios rankos, stambus kaulai. Tai va, toks buvo kartas dėl to su to humanoidu. Tai va, kas dar yra po miestais? Negana to, kad tiesiai po mūsų gyvenamais namais yra gaminamas vanduo, dujos ir elektra, dar po miestais yra ir kiti gyventojai, tokie kaip humanoidai, kurie prižiūri. Tai va, tas humanoidas, apie kurį kalbėjau, ir yra požemio gyventojas. Yra kiti padarai, vadinami šešėlių žmonėmis, ir dar yra žiurkės. 14, 15, 16 metais YouTube buvo labai daug vaizdo įrašų apie žiurkės. Buvo filmuojamos, fotografuojamos žiurkės, kurios buvo net dinozauro dydžio. Tai žiurkės yra naudingos tuom, pagal vieną Simpsonų serialą pritaikius bruožą žiurkiai, žiurkių gaunamas pienas. Norfos iki Rimi Maximos pienas gaunamas iš, galimai gaunamas iš žiurkių. Iš žiurkių yra gaunamas pienas. Taip pat žiurkės gali pagimdyti humanoidus. Klausimas, iš kur jie veisėsi. Tai va, iš žiurkių. Ir dar galimai žiurkės gali gimdyti mėsos lervas. Ir tai va, žinant, tačiau, kad po miestais yra pogrindis, kad po miestais gyvena žiurkės, po miestais gali būti ir auginamos kruopos. Tai yra kruopos auginamos tokiu būdu, kokiu valdžia neatskleidžia. Jeigu valdžia pasakytų visą tiesą, tada žmonės sukiltų. Suprantat, valdžia meluoja tam, kad imituotų darbą, jog priversų žmonės galvot, kad valdžia daug dirba. Nevelnio valdžia daug nedirba. Pavyzdžiui, kaip galimai gaunami miltai? Jūs galvot, kad suėrami didžiuliai plotai ir tiesiog sumalamos kruopos? Ne. Žinant, kad po miestais gaminamas vanduo, dujos, išgaunama elektra, galimai miltai gaunami paprasčiausiai iš žemės dulkių. Žemės dulkės paveiktos erdvės šešėlio spaudimo modifikuojasi. Pavyzdžiui, žemės dulkės esančios skystėje ir paveiktos erdvės šešėlio spaudimo modifikuojasi ir keičia savo sandarą, spalvą ir panašiai. Ir dėl šitos priežasties pusfabrikačiai kaip miltai, tabletės, vaistinės medžiagos gaunamos iš žemės dulkių paprasčiausiai šešėlinio virsmo metu. Aš tokius procesus vadinu šešėliniu virsmu. Kai elementariai iš žemės dulkių gaunamos reikalingos kvapiosios medžiagos, dažai ir panašiai gaunami iš paprasčiausiai žemės dulkių. Fabrikai naudoja erdvės šešėlį. Žodžiu, nu kaip, nėra nieko stebuklingo. Stebuklas yra tai, kaip iš tikrųjų gaunamos tos medžiagos ir kaip jos yra pagaminamos. Bet jokios kameros to užfiksavusios nėra. Esmė, kad visos žaliavos gaminti civilizuotus produktus yra vykdomos, visi šitie procesai yra vykdomi po žemę. Tai va, bet tų visų paslapčių ir procesų dar yra toks dalykas kaip šešėlių žmonės. Tie padarai priklauso taip pat pogrindžiui, požemiui. Jie į mūsų namus pakyla ir gali judėti nevaržomi sienų. Tie padarai juda nevaržomi sienų. Jie eina keurai. Taip pat jie gali padaryti tokius dalykus kaip nutraukti siūliuką lemputėj, prapjauti tualeto plūdę, praskiesti vidurius, išplėšti laidus iš rozetės, arba, kaip man, 19 metų sausio mėnesį prapjauti pirštą. Tie padarai gali labai stipriai pakenkti. Taip pat moteris rašytojos tų padarų bijojo. Jos žinojo, kad jie gali bet kuriuo metu pakenkti jų gyvenimui bute. Tie padarai kenkia gyvenimui bute. Taip pat yra dar vienas dalykas.
Na va, čia jūs matote, kad prapjovė tualeto plūdę. Šitą plūdę supjaustė tie patys humanoidai. Mano pirštą prapjovė vėlgi humanoidai. Jie mane ne tik terorizavo, bet ir stebėjo. Jie turi mažas internetinės kameras, kuriomis gali jūs sekti. Jie turi taip pat dėl vaistų. Kai išgeri tablečių, apima silpnumas. Tas silpnumas reiškia tai, kad kai tu išgeri tabletę, humanoidas iš tavo kraujagyslių išsiurbia didžiąją dalį kraujo. Dėl to, kai tu netenki kraujo, tau silpna. Aš gulėdamas vasaros gatvėje vos nepraradau sąmonės.